pletkai politinių užkulisių. Sako, sklinda kalbos, kad jau prasidėjo derybos dėl tų, dėl labai plačios koalicijos. Vėgėlė, Puidokas, netgi Vaitkus. Ar apskritai tokios šnekos vyksta ar ne? Na, visada, kas nieko nežino, tas galvoja, kad žino daugiau. Tai aš galiu pasakyti, kad šnekų su Vaitkumi iš principo būti negali. Tai yra žmogus, su kuriuo nei gerbiamas Vėgėlėniais, o aš to labiau, nes aš jau 18 metų žinau, kas tai yra. Ir čia yra tabu. Yra pavieniai žmonės, vienas, du, trys, keturi, kuriam aš galiu pasakyti, ne niekada. Niekada aš nebūsiu šalia Šimonytės, niekada aš nebūsiu šalia Vaitkaus. Taškas. Ir Ignas Vėgėlė, esu tikras, pasakys tą patį. Toliau dėl kitų darybų. Žinokit, ne taip žmonės galvoja, žmonės pagal save galvoja, kad jeigu žmogus nuėjo, pabandė į politiką, tai jam būtinai to reikia. Nežinokit, žmogus pabandė padaryti gerą darbą, manau, kad Lietuvai gerbiamo Vėgėlės labiau reikėjo negu jam to prezidento posto. Dabar jisai laisvas žmogus, jisai pailsės, pagalvos, žinokit, man teko su juo bendrauti. Jau po rinkimų, taip? Taip. Ten kaip jisai priėmė smūgį? Labai draugiška kalba buvo ir kai jo paklausėme, Ignai, tai kas dabar, atsakymas buvo, o ką jūs galvojate? Visi pasakė, ką galvoja, viena iš galimybių buvo tas, kad ta, ką jūs pasakėte, natūralu. Kita galimybė buvo atsitraukti, kažkaip likti matomam. Žmogus tegul pailsi, čia jam tikrai nėra prioritetas, jisai turi ką veikti, kaip ir visas kolektyvas. Čia tikrai nėra taip, kad noriu vėl patekti būtinai kažkur į Seimą. Nu, nėra tai prioritetas. Jeigu matysim, kad galim padėti pakeisti šitą baimės, gazdinimo ir, nežinau, aš nepratęsiu sakinio koaliciją, padėti tą padaryti, tada taip. Bet visai nebūtinai tai bus. Mūsų mąstymas kitas. Ja, aš, bet šiuo atveju aš klausiu dėl, vis tiek, Igną Vėgėlę paremė beveik 200 tūkstančių žmonių, ne? Ir jie laukia atsakymą, lūkesčiai yra sukelti ir partijos per tą laiką įsteigti nėra jokių šansų, bet lūkesčiai yra, žmonių lūkesčiai yra, kad tie žmonės ateis, tai ar juos bus kaip nors reaguota, nes kol kas Ignas Vėgėlė tik tai pasakė ačiū ir pasakė, kad jisai antram turė nieko neremia. Tarp kito, čia irgi yra klausimas, nu, nes skatinti žmonės savo neteiti, tai reiškia atvesti tą pačią Šimonytę, padėti jai. Nors gal jinai nelabai tikisi. Bet šitą dviejopas klausimas, kaip atsakysite lūkesčius, nes čia yra ne tik tai Igno Vėgėlės ten gero ar blogo gyvenimo reikalai ir taip toliau, bet čia yra ir lūkesčiai sukelti žmonių. Tai va čia... Atsakant į tą klausimą, manau, kad jis tikrai turi tą turėti galvoje ir manau, kad turės, bet ar atsakymas bus eiti į Seimą, tai nebūtinai, žinokit. Man tikrai sunku kalbėti apie kitą žmogų, kai aš, mano paties sprendimas, jeigu man reikėtų spręsti, aš tikrai nežinau, kaip nuspręsiu. Nes jisai labai ilgai vilkino sprendimą ir pasakyti, kad jisai eina į prezidento postą. Tai čia ar nebus tokios staigaus pasakymo, štai aš einu ir tada su kuo einu. Ar pavyzdžiui, gal jūs galit, na, ar čia tokia didelė paslaptis, nes nebuvo padėkota, kaip aš suprantu, ir valstiečių partijai, kuri padarė didelį dalyką, atsiėmė savo kandidatą. Tai kaip jūs, na, kaip čia dabar, ar vystosi tie santykiai, ar įvyko kokie nors susitikimai, bent jau draugiški paspaust ranką, padėkoti, nu, etiketiniai bent jau, kažkokie tai pasimatymai su tuo pačiu Karbauskiu, su Veryga, po rinkimu? Tai rinkimų vakarą buvo, toliau aš nežinau. Manau, kad ačiū, tikrai dėkojame, ar iš to buvo naudos kitas klausimas. Vėlgi... Nežinau apie kažkokius įsipareigojimus tikrai, buvo draugiškas parėmimas, nes suprantame, kad vertybės nemaža dalimi sutampa, nepaisant kai kurių skirtumų, kad ir ten tuo klausimu, kuriuo mes aptarinėjame, bet manau, kad tai detalė, kuri praėjo, nes iš principo aš vienareikšmiškai tą vyriausybę vertinu pozityviai ir dar kartą galiu pasakyti, kad Veryga buvo
tikrai geras ministras, vienas iš geriausių, kuris dėja padarė tam tikrų klaidų, bet tam tikrų klaidų nei vienas neišvengsim. Aš pats prisipažįstu, 20 kovą vargu ar būčiau kažką padaręs geriau, nors balandį jau būčiau pradėjęs mąstyti ir kažką jau būtų vykę kitai, bet čia yra detalės. Mes galime skirtingai žiūrėti iš skirtingų vietų. O ar kaip ten yra dabar, ar yra kažkoks susitarimas dabar, aš taip jaučiu, kad jo nėra. Suprantu, kad tada, kai negreitai buvo pasakytas tas sprendimas dėl prezidento kandidatuoti ar ne, aišku, matyt, tas sprendimas savam ratui buvo žinomas anksčiau, bet jis tikrai nebuvo labai seniai. Aš puikiai prisimenu, kaip grupė žmonių įkalbinėjo į sutikti kandidatuoti ir opozicijoje turėjome tik jo žmoną, kuri labai to nenorėjo, bet leidosi į kalbama. Tiesiog aš manau, kad būtų gerai nenuvilti tų žmonių, bet kaip tą padaryti, na, reikia viską įvertinti, kad pačiu geriausiu būdu. O dabar žmogus tiesiog yra išsisunkęs, pavargęs, nepelnytai užpultas, vienintelis, kurio šeima išnagrinėta, su keliais šimtais tūkstančių kovojęs prieš didžiulius pinigus, neįtikėtinus prieš jį mestus. Tai tikrai žmogui reikia atsigauti, nes turbūt tokio krūvio, kaip jis, niekas neturėjo per tuos mėnesius, nei vienas iš kandidatų, juk visos atakos buvo nukreiptos į jį, nes sistema puolė jį. Tai manau, kad tai yra absoliučiai normalu, žmogus turi atsigauti dabar, nemanau, kad būtų logiška jį spausti atsakyti, nes jis tiesiog dabar tam nepasiruošęs. Tokios situacijos nebuvo prieš 6 mėnesius, kai jūs kėlėt panašius klausimus dėl prezidento. Kitu aš tiesiog teisybės dėliai pasakysiu, kad kitų kandidatų biografijos ir namai ir buhalterijos buvo anksčiau šiek tiek išnagrinėtos. Jūs man papasakokite apie ponios Šimonytės šeimą, tėvus. Ar buvo tas išnagrinėjęs? Išsamei aš jums duosiu nuorodą, mes išsamei išnagrinėjom šitą reikalą ir aš jums galėsiu atsiųsti nuorodą. Tada kitas klausimas, ar prieš pat rinkimus, taip, likus 2 savaitėm? Taip, ir iki tol, ir prieš rinkimus, ir visa jos... Likus 2 savaitėm. Jo, bet žinot, man taip iškai keista, kai mes kalbam, žinot, dalyvauja žmonės politikų ir kalba, prieš ką čia labiau pūlė. Nu, toks yra žandras, niekur nedingsi. Politika yra toks dalykas. Jeigu tu kandidatų jų labiau prezidentų rinkimuose ir tikėtis, kad nebus puolama, reikia tam tikrą prasme net ir džiaugtis. Jeigu iš tikrųjų sistema puola, vadinas, tu esi kažko vertas kandidatas, nes realiai, jeigu tu būtum nieko nevertas, tave dėmesio net nekreiptų. Tai realiai su tuo reikėjo suprasti, matyti galbūt tie dalykai šiek tiek ir baidė nuo to sprendimo, bet sprendimas buvo priimtas. Žmogus kandidatavo ir realiai tikrai neblogai pasirodė. Ir klausimas, ką jis tikrai darys su tuo sukauptu politiniu bagažu toliau. Mano vertinimu, kad tikrai turėtų toliau kandidatuoti ir ko gero kandidatuos, matyt, partijos galbūt nesukurs, galbūt su kažkuo kitu, nes, na, švaistytis tuo bagažu galima iš tikrųjų. Politika nėra visas gyvenimas, šitoje vietoje aš tikrai su gerbiamu pašnekovu sutinku. Žmonės, vat, tiem žmonėm, kurie neturi pasirinkimų, kurie užsikabino už politikos ir nieko daugiau gyvenime nesugeba, tai vat jiem tai yra, kaip sakyti, mirties ir gyvybės klausimas. Jeigu aš šiandien vat politikoje, tai laikysiuos iš paskutiniųjų, nes daugiau nieko negaliu. O žmonės tokie, vat, kaip ir tas pats Ignas Vėgėlė, jie tikrai turi savo istoriją, turi įsilavinimą gerą, jie gali ir kitose gyvenimo srityse būti naudingi. Tai šitoje vietoje save galima rasti daug kur, kai turi tam tikrų gebėjimų. Tai šitoje vietoje tų dalykų nelabai reikėtų iš tikrųjų sureikšminti, tai reikėtų suvokti, kad jeigu eini politiką, tai natūralu, tu prisimi ne tik atsakomybę, bet ir prisimi visą tai, kas tavęs laukia. O šitoje vietoje tai nėra lengvas kelias ir su to susiduria vienokiuose ir kitokiuose formatuose. Tai yra labai natūralu. O kad pailsėti po rinkimų reikia, tai pailsėti visiems reikia po rinkimų. Čia irgi yra labai natūralus dalykas.